Aš ir pasakyčiau, kad tai yra kelionė į save. Kelionė susipažinti su savo baimėm, priimti savo skausmą, pamatyti, kiek daug manyje jose meilės, kaip pasaulis gali būti kitoks, kaip tas gražus pasaulis vis dėlto gyvena mumyse, mūsų širdyje. Aš labai jaudinausi, priimti save tokią, kokią esu. Aš labai bijojau būti atstumta, bet aš išgirdau čia esminę frazę, kad jeigu tu priimsi save ir pamilsi save, tai tau niekada nebus liūdna, nes tu turėsi bent vieną žmogų, su kuriuo gali pabūti, tai esi tu. Ir aš išvažiuoju tokia laiminga, suprasdama, kad aš niekada nebūsiu viena, nes aš turiu save. Aš turiu patį šauniausią žmogų savyje, aš turiu savyje tą mergaitę, kuri mane priima tokią, kokią aš esu. Ir aš labai džiaugiuosi, turėjusi galimybę su jais susipažinti, pamatyti jos šypseną, gražius šviesius plaukus. Ir tai prasidėjo kelionė į mane. Kelionė, kuri tęsis amžinai. Kelionė, kuri, į kurią aš noriu eiti. Aš noriu matyti save iš aukštai ir aš noriu matyti save iš vidaus, nes ten taip gera, minkšta, šilta. Ir aš pradedu mylėti save. Ir aš galvoju, kad šita programa, jinai turėtų būti net privaloma mums. Nes mes pačios nesuprantam, kokios mes esam nuostabios, kokios mes esam fantastiškos, kokios mes magiškos ir kokios mes esam moteriškos, nepriklausomai nuo to, ką apie save galvojam. Ir aš noriu užsidėti ilgą sijoną, aš noriu užsidėti, apsivilkti baltą, permatovą suknelę ir bėgti, tais laukais, to pajūriu. Ir mylėti save, nes mane visa aplinka myli. Kodėl aš turėčiau pasakyti savo ne? Ir aš labai labai dėkinga esu visatai, Dievui, likimui. Aš dėkinga savo pačiai, kad atradau, pamačiau ir išgirdau tą galimybę keliauti. Keliauti į save. Aš labai labai rekomenduoju moterims priimti save ir priimti tą iššūkį pažinti save. Nes tai yra geriausia, absoliučiai geriausia investicija. Aš nieko geriau nesu, apart susitikimo su savo vyru, aš šitam gyvenime nieko geriau dar neturėjau. Kaip tik pažinimą į save. Aš labai dėkoju. Ačiū.